pusė, po kairė pusė mūsų pirmose jos kapsas. Bet dar jam trūksta iki derlės nuėmimo. Čia tai pagrindinis plotas. Beveik 100 hektarų kukurūzų. Skirtas silosui. Man labai traukia į laukus, apžiūrėti pasėlius, ypatingai būna smagu, džiugu, kai jaučiasi, kad viskas yra gerai. O ypatingai šiais metais pavasaris buvo labai įnoringas, labai, sakyčiau, ir drėgnas, ir labai šaltas. Ir tas augalų vystymas buvo labai sudėtingas. Mes vat, iš vasarinių kultūrų tai tikimės labai, galima sakyti, mažo derliaus. Tai per 10 metų, ko gero, bus antrą kartą toks menkas derlius. Augalai labai sunkiai dygo prie šaltų oro sąlygų. Ir dabartiniai prasidėję karščiai veikia ypatingai. Mes kenčiam nuo drėgmės trūkumo. Bet vis tik praėjo nedidelis liūtis, sugebėjo paguldyti nemažus plotus žeminių javų. Ypač kai kurių veislių, ypač skagen veislės. Jeigu be fungicidų mes augintume šitas intensyvės dabartinės veislės, kurios mes auginam, aš nežinau, vargu ar mes 50% tą derlių gautume. O jeigu jau intensyvės vystomas technologijos, tai turi būti visos priemonės nuo pradžių iki galo jos vystomas proporcingai. Per mano daugiametę praktiką pasitaisino labiausiai tos priemonės, kada dar liga nepradėjo plisti ir panaudojami fungicidai. Tai jauti pagal terminus, kiek gali fungicidas laikyti ir reikia purkšti sekantį. Kai pasitari su kaimynu, pasitari su vadybininku, žinoma, tas priemonės priėmė drąsiau, greičiau ir jie mums padeda iš tikrųjų daug. Tai prisideda prie būsimo derliaus, žinoma. Ir pasirinkimo visų priemonių, kurios mes taikom. Mes pasirinkom kviečiuose balają fleksi pak, kurios apsaugoja nuo pašaknių ligų ir ypatingai nuo miltligės, kurie labai gerai veikia lapų ligas. Ir o vėlesniam Revistar XL pek ant vėliavinio lapo. Išplaukus varpai naudojam irgi BASFO preparatą Juventus, kuris apsaugoja nuo fuzariozės. Ir sakyčiau, šitos lygos buvo gana pakankamai sukontroliuotos. Be jokios abejonės rekomenduojam išbandyti ir manau, kad visi bus patenkinti, bus rezultatas geras. Darbo užtenka, reikia suktis visada iš peties, reikia sekti, reikia žinoti padėti, reikia daug galvoti, mąstyti ir tada sekasi, jeigu sakykime, paviršiumi plauksi, niekada gerų rezultatų nepasieksi.